Penktadienį į Vilniaus rajono apylinkės teismą atvežta 14 Šri Lankos piliečių. Savaitės viduryje nežmoniškomis sąlygomis atkeliavusių ruso vilkiko puspriekabėje. Kai kurie jų iš pradžių net negalėjo paeiti. Jie buvo nušalę galūnes. Vienu metu net buvo baiminamasi, kad jas gali tekti amputuoti. Užsieniečiams buvo suteikta medicinos pagalba. Vėliau jie buvo uždaryti į areštinę. Penktadienį pareigūnai kreipėsi į teismą ir paprašė leidimo nelegalus apgyvendinti užsieniečių registracijos centre Pabradėje. Kol kas ne vienas sulaikytųjų prieglobščio Lietuvoje neprašo, todėl Pabradėje jie gyvens griežtesnėmis sąlygomis. Jiems nebus leidžiama išeiti iš centro teritorijos. Nustačius ir patvirtinus nelegalų tapatybės, jie turėtų būti deportuoti į kilmės šalį. Užsieniečių teisinė padėtis pasikeistų, jei jie pasiprašytų prieglobščio, tačiau iki šiol jie to nepadarė. Atvežti teismą Šri Lankos piliečiai rodė savo nušalusias kojas, buvo akivaizdu, kad kai kurie iki šiol sunkiai vaikšto.